penktoje vietoje puikiai gynyboje žaidžiantis Nevėžio komandos centras Ignas Lukošius, kuris pučia Tomo Digbeu metimą. Oi, Lukošius! Tiesiog į tribūnas pučia kamuolį, trečiasis Lukošiaus blokas. Ketvirtoje vietoje Klaido Metrikio kovingumas ir galingas blokas apie lengvus taškus galvojusiam Andrew Gaudlupui. Klaidas Metrikis! Gražiausias epizodas gynyboje. Trečioje vietoje puikuojasi ryto taka, kurioje Augustas Marčiulionis puikiai kabina kamuolį Krisui Makolau, kuris jį deda į krepšį. Makolakas! Augusto Marčiulionio parašiutas! Makolako septintasis pelnytas taškas. Idealiai atlikta ryto ataka. Antroje vietoje šią savaitę Paulius Jankūnas, kuris demonstruoja patirtį ir atlieka puikų perdavimą Žalgiryje debiutavusiam Marekui Blaževičiui, o pastarasis puikų perdavimą paverčia lengvais taškais. Kai dvigubino gynybą varžovai. Kalbėjome apie Kupšio perdavimą, ar ne? Nieko nenusileidžia štai Pauliaus Jankūno šis. Gražiausio savaitės epizodo autorius Nevėžio atstovas Cedrikas Berfildas, kuris greitoje atakoje puikių perdavimų pro nugarą surado Vaidą Čepukaitį, o pastarasis ataką užbaigė dėjimu iš viršaus. Jėga, oi, koks perdavimas, kaip sugebėjo pamatyti.